Eu mă știu poșa ragă, aș vei vino. La băie ești un foc. Din nou plătaurul să vei vino. La băie am să pătâncă muzica. Asta așa în urmete, gimuste, podiunul să vei vino. La băie mești un foc, ta muzica, și te subiere, nu mă ajut să vei vino. Man, așa în urmă mea. Gimuste, plătaurul să vei vino. La băie am să vei vino. Gimuste, plătaurul să vei vino. Gimuste, pošuvė ženklų. Labai mėgstu teatrą ir poeziją. Dešimt metų. Gimuste, po vėžio ženklų. Mėgstu skaityti romanus. Užsiminau šalia stiprių pečių. Liūdna, nes namie per daug tuščių kerčių. O sūnus du liepni beržai, tu juos matai retai mažai, bet dega rūpesčių laužai. Šadienė, akis mėlynas, ūgis 170 cm. Daiva, blondinė, akis žalios, ūgis 171 cm. Alma, brunetė, akis tamsiai rudos, ūgis 170 cm. Žydrė, blondinė, akis pilkos, ūgis 170 cm. Vilma, blondinė, akis rudos, ūgis 170 cm. Alma, šadenė, akis mėlynos, ūgis 170 cm. Džineta, blondinė, akis mėlynos, ūgis 173 cm. Marytė, šadenė, akis mėlynos, ūgis 173 cm.
Thank you.
šventėms norėčiau palinkėti sėkmės. Jūs norėtumėt palinkėti šį šventinį vakarą? Jūs būsima pedagogė, taip? Taip. O jums patinka dabar jau jūsų būsima specialybė? Labai. O sakykite, kam ateityje jūs daugiau laiko skirsite? Darbui ar namams? Nors abu dalykai yra labai svarbus, bet savaime aš namams. Ačiū, ačiū. Alma, aš norėčiau jūsų paklausti tokį nekuklų klausimą. Kaip jūs įsivaizduojate savo būsimą vyrą? Aukštą, gražų, mandagų. Mandagų, aišku. O su kuo jūs norėtumėte sutikti naujuosius metus? Su savo geriausiais draugais. O daug jų turit? Jo. Ačiū. Ar jūs šokate? O kokius šokius jūs šokate? Liaudis ir pramoginis anksčiau šokau. Ačiū labai, ačiū. Motina. Tikra motina turėtų būti švelni, gera, mylėti savo vaikus ir vyrą. Aš norėjau paklausti tokį klausimą, gal ne kuklų. Sakykit, ko reikia vyrui, kad jį mylėtų žmona ir vaikai? Pirmiausia, turi būti labai vyriškas, o kad mylėtų žmona, tai ištikimybės. O sakykite, ko trūksta mūsų amžiaus vyrams? Drąsos, ryšto ir aišku ištikimybės. O ko per daug? O per daug? Moteriškumo. Maloni. O gal pirmam koncerte buvo malonesnė publika ar šita malonesnė? Nu, atrodo šita. Šita. Aišku. Ką čia jūsų dar paklausti? Tiek to. O sakykit, jūs ateityje norėsite būti mokyklos direktorė? Direktorė? Ne. O sakykit, moteris biurokratė. Kaip jums atrodo va šitas žodžių derinys, jisai kaip? Nu, moteris turi būti švelni, moteriška. Žaviausiai, simpatiškiausiai mūsų konkurso dalyviai muzika. Mis Kapsukietė, Mis Kapsukietė, Karytė, atsiprašau, Mis Kapsukietė karūnuos, Mis Klaipėda, Gitana, Diržiūtė. Mis Kapsukietė Marytė Užalavičiūtė, sveikinam! Ką norėtumėt palinkėti mūsų Mis Kapsukietei? Norėčiau palinkėti tau, kad tavo grožis įsilietų į žmonių širdis, kaip viesulas. Ką norėtų palinkėti? O dabar... Dabar... Organizacijos visokios. Prašau. Kooperatyvas jaunimo mada. Ne tiek svarbu, kad skalbimo mašina, svarbu, kad prancūziška mūsų karalienė. Toliau. Komjaunimo komitetas Kapsuko. Almai Vasiliauskaitei skiria servizą.
ko jūs norėtumėt šį mūsų kalėdinį vakarą palinkėti žiūri komisijai, dalyviams ir mūsų žiūrovams? Norėčiau palinkėti, kad visos kalėdinės naujametinės svajonės virsto tikrovę. Ačiū labai. Kas jau neklauso, naktį aš garsiai klausausi metalo, kai visi kaimynai miega. Man patinka tai gyventi ir nuo nieko niekada nepriklausyti, apie nieką negalvoti. Plačiom Vilniaus gatvėm, su senu Zaporožiečiu. Man patinka tai gyventi ir nuo nieko niekada nepriklausyti, apie nieką negalvoti. Visų gero! Sveiki!